Taigi, sveiki visi, esu Lukas Triušas ir tuoj pamatysit podcastą, kurį mes padarėme su Zizu. Šio tikrai smagus, puikus podcastas, iš tikrųjų dar nemačiau, bet man taip atrodo. Ir ką aš norėčiau pasakyti prieš pradedant video, tai visi prenumeruojam šitą kanalą, tikrai verta. Ir jeigu šitai mergaitai patiko Zizo video, Zizo podcastai, tai manau patiks bet kam, nes jai praktiškai jokie video nepatinka, tai visi einam, palaikinam šitą video, pasubscribinam būtinai kanalą. Zizo, ir mano galit, ir bus ok. Tai o man kiek priskaminė, kur irgi yra buvo ketvirta, penkta, kada video? Žinok, tokių buvo, aš nemoku paaiškinti kiek. Pas YouTube'as kiek moka. Kodėl tavo manimo neišauna Lietuvos YouTube'as? Kodėl jis toks, nu toks? Paguli lovai, naini maksimą grįžti namo 6 minutės, nu. Ir kiek jūs? Normaliai. Bomžu būdamas, aš daryčiau daugiau ką nori, negu tą maksimą atsimenu. Aš net nežiūriu, po to piksta, žinai, kad netrašai kažką, kuri kelia ten, nu kur atsimčia, kur nu ten beviltiška kažką, žinai, piksta pasikelia. Bet tu normaliai gyventi negali? Negaliu. Nepavyks, bet bandai bent jau. Pabandau. Čia draugas reikia, jis bando bent jau gyventi ar man. Aš visada žinojau, kad esu lyderis, vadovas, vedlys. Žmonių grupėse aš visada greitai gaudavau autoritetą. Jie klausdavo mano nuomonės, sekdavo mano pavyzdžių. Kada aš pradėjau šią veiklą, aš supratau, kad aš iš savęs galiu duoti žymiai daugiau. Ir būtent todėl aš nusprendžiau įkurti Zizas Academy. Tai yra tarsi toks uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Visų pirma, tai kiekvieną mėnesį aš pasikviesiu po svečią, kuris praves jums seminarą, paskaitą, būtent jums. Kalbėsim apie saviugdą, apie pinigus, apie verslą, apie santykius, apie saviraišką, absoliučiai visom pasaulio temom. Kiekvieną savaitę aš jums parengsiu nuosavą straipsnį labai aktualiom temom. Apie kriptovaliutas, apie santykius, apie YouTube'ą, apie Photoshop'ą. Visom absoliučiai įdomiausiom temom, kurios jums bus labai naudingos. Aš noriu jums suteikti prieigą, ekskluzyvinę prieigą prie Zizas podcast. Noriu, kad jūs dalyvautumėt podcastuose, kad jūs galėtumėt čionais atvykti ir pasižiūrėti, kaip jie yra filmuojami ir po to užduoti savo klausimus ir pabendrauti su svečiu. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusavyje apsikeis informaciją, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti, bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijung prie Zizas Academy klubo jau dabar. Ačiū, kad atvažiavai. Nėra už ką. Klausyk, kalbant apie kameras, su kuo pats filmuoji? Su Sony A6300. Supratau. Perėjai iš kažkokio tai... Iš Canon'o. Iš Canon'o. Nepatiko? Man Canon'as nepatiko, nes fokusavimas labai lėtas ir man... Aš kiek darydavau video, atrodo, sufokusuoju, bet tada susimontuoju viską ir ten nieks nesufokusuota. O Sony, jisai ten, nu, ne per pilną sekundę. Čia tu kalbėjai apie autofokusą. Jo. Ne šiaip meno, aš ten, jeigu vlogam kažkiem filmuoju, tai aš nelabai naudoju. Nematai savęs. Jo. Nebent kažkokius editus filmuoju, ten nežinau. Tada jau. Klausyk, o mikrofoną kokį naudoji? Rode. Video maiką, ne? Jo. Kažkada turėjau jo. Aš dabar perėjau tokį mažiuką, žinai. Aš visai jau vieną sulaužiau. Nu... Bet pas tai kažkas su daiktais, suprasinu, nedraugauja, ne? Nedraugauja su daiktais, aš sakau, man tiesiog atrodo nesiseka, kaip ir vatau sakiau, kad žmonėm iš aukštai telefonai krenta nedušta, man iš tokio aukščio nukrenta dušta. Bet su tais mikrofonais tai būna, kad kai vlogus filmuoja, susimėti viską į kuprinę, ką tik įmanoma, jeigu kažkur važiuoja ir... Draugai, artėja nerealus skaičius. Beveik 30 tūkstančių subscriberių. Ir būtent tą progą aš noriu atsidėkoti jums už visus tuos laikus, komentarus, prenumeratas ir taip toliau. Beje, jeigu dar to nepadarėt, šiam video būtinai pastatykit like, parašykit komentarą ir prenumeruokit po galais jau šitą kanalą, nes čia yra daug labai naudingos medžiagos. Gerai, mažiau kalbų, daugiau darbų. Draugai, naujas konkursas. Šį kartą mes padovanosim jums PlayStation 4. Juodas, gražus, naujas, slimas. Žinokit, kvepia geriom emocijom. Super. Pagrindinis prizas PlayStation 4 Slim 500 GB. Ir dar, draugai, turiu jums dar papildomus 9 prizus. Tarp kurių šeikeriai,
žaidimai tam pačiam PlayStation'ui, užrašų knygutės, dienoraščiai, knyga, riešutų sviestas, maisto papildai, super gartuvės. Kaip visada, liūnas tiesiog dovanų, draugai. Liūnas, 10 dovanų, pagrindinis prizas PlayStation'as. Kaip visada, renkiam tikrą konkursą, jokių apgaudinėjimų, visos sąlygos yra konkurso būtent video aprašyme. Tas iš jūsų, kuris surinks daugiausia taškų, o taškus jūs galėsit rinkti būtent iki mano 30-ojo gimtadienio. Kovo 14 dieną mes paskelbsim konkurso nugalėtoją. Kiekvieną dieną jūs galite užeiti į savo paskyrą, rinkti tenais taškus, dalintis šituo video, spausti laikus ir taip toliau. Draugai, šį kartą jokių apgaudinėjimų. Tie žmonės, kurie prieš tai rinkdavo neteisėtai ir neteisingai balsus, nebus įskaičiuojami. Taip kad rinkite kiekvieną dieną taškus, dalinkitės video šituo ir po galais laimėkite jau šitą prizą. Like, comment, subscribe. Prasideda lūžiai visokie. Pasiklūkiu, papasakok šiek tiek apie save. Pas mane yra tokia mini taisyklė, kad aš prieš darant podcastą niekada nedarau namų darbų. Dabar padariau specialiai šiek tiek pasižiūrėjau, nu aš žinojau ir tai, kad pas tave toks ir toks YouTube'as ir tiek, žinai, ir pasižiūrėjau tavo intro channel'o. Ne. Papasakau, kiek tuo metu, kuo tu vertiesi šiaip be YouTube'o, kol kas to neliečiam. Man 20 metų, esu šiaip iš Rokiškio, antri metai gyvenu Kaune ir ką aš veikiu, tai pagrindė dabar YouTube'as ir yra tokie dalykai. Tai visas, sakykime, pragyvenimas eina iš YouTube'o? Jo, iš kažkas tokio, iš reklamų visokių ir panašių dalykų. Ok, klausyk. 40 tūkstančių subo. Kada pradėjo pas tave toks augimas didelis gan aukti? Man iš vis, aš senai jau norėjau tos vlogus kažkaip filmuoti, bet buvo toks dalykas, kad aš nusipirkau kamerą. Ir nusipirkau kamerą dėl to, kad aš važiuodau motokrose ir norėjau ten pafilmuoti varžybas ir panašiai. Ir susilaužiau, man atrodo, tik va nusipirkęs kamerą, susilaužiau koją ir galvoju, ką man su tą kamerą daryti. Ir su draugė tiesiog namie buvom, sakom, nu nufilmuojam vlogą, nufilmavomės tą vlogą. Ir ten toks vlogas, žinai, buvo ten, gulėjom lovai, nuėjom iki maksimos, grįžom namo 4 minutės, ten nieko neįvyko, per visiškai nieko. Ir įkėliau vlogą ir aš kažkaip įkėliau, net nemačiau, man atrodo po 2 dienų, gal 1000 ar 2000 subscriberių turėjau. Bet kanalas buvo visiškai nulis. Visiškai, visiškai. Pirmas video buvo. Jo, ir tada galvoju, reikėjau jau gal. Kas vyksta? Aš mačiau tavo tą video, kaip ir minėjau, ir tu klausi, žinai, kodėl žmonėms užeina, man atrodo, radijoje kažkokiam kalbėjo, kad tu neįsivaizduoji. Aš irgi nežinau, kodėl vlogai žmonėms užeina. Aš irgi neįsivaizduoju. Nu, nes, o kam, realiai? Aš bandžiau, žinok, nagrinėti ir galbūt žmonės atpažįsta save, galbūt žmonėms patinka, kad tu esi, tipo, drąsesnis už juos, kad gali paimti kamerą kažkur su savim tampyti, žinai, priešai save kažkaip iškelti tą selfie stiką, žinai, ir vaikščioti ir filmuoti. Bet kodėl, aš tiesiog negaliu suprasti. Aš tai manau, čia kaip realybė šau, koks, žinai, kad įdomu, kas ką daro, vis tiek kodėl realybė šau tada kokį žiūri, nu čia irgi toks dalykas. Man buvo, kai 2 savaitės aš kasdien keliu vlogus, tai žmonės pradeda žiūrėti jau kaip serialą. Jau įdomu, kas rytoj bus, kas čia kaip, bet tada jau kiti reikalai tam prasideda. Kodėl yra tokie dalykai, kaip sakykime, pas mane labai keistai iš vis. Pas mane ten, sakykime, 25 tūkstančių subų būna video 100 gabalų, tam 5 gabalų, arba atviršiai, 5-7 tūkstančiai. Pas tave šiek tiek atviršiai, pas tave 5 gabalų ir šiek tiek, bet pas tave daugmaž visada aplink tą skaičių ir yra peržiūrų. Tai reiškia, be ne kiekvienas subscriberis, jisai vis vien laukia ir žiūri tavo video. Kodėl būna atvirštiniai variantai? Kodėl, pavyzdžiui, kai kurie tavo video ir po 100 gabalų surinka? Labai priklauso nuo pavadinimo. Nuo thumbnail'o, taip sakoma, ir nežinau, tiesiog. Bet nagrinėjai kažkur, tai prasme, iškoji tos informacijos ar šiaip iš praktikos jau? Labai dar didelis dalykas susideda, kai meta prie rekomendacijų video, ar, pavyzdžiui, trending tas video būna. Man anksčiau būdavo įkeldavo video, aš žinau, bet kokį atveju, kad bus trending, nesvarbu, ten po 2 valandų, bet žinau, kad tikrai bus nesvarbu, aš kokį video įkelsiu. Dabar aš keliu, mano būna video ten... Nu, vat, paskutinį keliu, man atrodo, per 2 valandas buvo 20 tūkstančių ir netrendina. O video, per 2 valandas 20 tūkstančių. O video, kur surenka po 3 tūkstančius, per 3 dienas trendina. Ar čia aš tokį draugą, to žuną dar turiu, tai mum va lygiai, abiem lygiai tas pats. Nesvarbu, kokį keltum, netrendins, niekaip. Tai va, bet kiek girdėjau, tai kad yra Lietuvos ta kaip atstovybė tokia, kurie kažkokie tam tikri žmonės atsirinkinėjo tos video. Ne pati sistema, bet kažkas atrinkinėjo, kas trendin tos video. Gal kažkam nepatinka, nežinau. Bet nu, aš suprasiu, jeigu pas tavo keismažodžių nėra. Nu, būna, kad yra, bet juos ten užpipinė. Tiesiog, tai tokie dalykai nelabai. Nes aš suprasiu, žinai, jeigu būtų video N18, nu tada jo galbūt... Ir aš būna gaunu tą geltoną dolerį. Jeigu tas geltonas doleris būna... Visada irgi gaunu. Jo, ir trendint video negali, bet už ką jį gauni? Čiagi jie pakeitė tą sistemą, nu, čia va prieš 2 mėnesius man rašė. Bet ta sistema irgi būna už kiks mažodžius, už ten...
kraują ten rodai, nu žinai, tokius dalykus savo, nu iš vis. Toli gražu nieko nėra. Bet tu kleiminį iš vis, man Alvisin paspaudė, kad peržiūrėtų dar kartą, kad video monetizuoti. Jo, jo, jo. Nu ir po to iš karto sekančią dieną rašo, a, taip, sorry, viskas jo, ok. Bet jo. Tas sorry, viskas ok, pas mane gal 5 kartų buvo. Jo, tai va tas iš pradžių tas geltonas būna kai, tai man atrodo dėl to ir netrendino, vėliau jau kažkaip... Nežinau. Žinok, aš pastebėjau, kad į trendus gali įsimūšti, pas mane dažniausiai įsimuša po antros arba po 2 dienų arba netgi po 3 dienų. Jo. Labai keista. Ta pačia diena niekada į trendus nepatinku, bet dažniausiai į reakcijos. Ta prasme, kuo daugiau komentarų laiko, tada ok. Bet, ir views man pofik, žinok. Anksčiau tai būdo, kad dabar komentarai laikai nieko nereiškia, jau visiškai nieko. A ne? Jo, dabar grinai tik peržiūros. Kurio vietoj maksimaliai esi buvęs trenduose? Antroji ir trečioji, aš dabar neatsimenu. Kelius kartus, nes būdo, bet tokie pirmi, žinai, būdo Lilas, ten kokia Iglė, nu, tada neįmanoma, ten mano, tada ten man tokie, kur žinai, jau ten. Bet tu kada keli video stebi, kad, pavyzdžiui, tavo paties video yra trenduose, tai tu nuo jo nebekelsi, nes 2 video vieno kanalo negali būti. Stop. Gali, gali. Pavyko tau? Nepavyko, aš irgi galvojau visai, kad negalima ir buvo čia Gimonas, man atrodo, buvo konferencija tokia ir buvo atvažiavęs, be aš dabar neatsimenu jo vardo. Kur jisai Amerikoje užsiema su kažkokiu kanalu, kur, nu, jisai prižiūri visą statistiką, jie ten kelia video, žiūri, kada daugiau peržiūrų, kaip kas, tai aš jo klausiau, sakė, gali nors, nu, kiek nori video trendinti tavo. Nes aš irgi būdavo taip užtrendina, nu, galvoju, nu, kam kelti tą video, palauksiu biškį, išeis iš trendų, kelsiu naują, bet sakė, kad gali. Bet man irgi niekad nėra buvę. Aš tai užvakar netgi specialiai buvau išėmęs video, nes buvo trenduose, norėjau su kitu užėjti. Išėmiau, po to užėjau ir dabar vėl įjungiau jį. Tai va, aš irgi dėl šito, tai nežinau, man nėra buvę, bet žmogus to supranta, tai gal būna. Klausyk, daugelis iš mano žiūrovų labai mėgsta skaičius. Vai pakalbam apie skaičius iš YouTube'o. Kaip monetizuoji save? Pats YouTube'as kiek moka? YouTube'as mėnesiui... Nu, 70 kokių eurų. Supratau, tai dar žymiai nemažiau negu aš. Jo, tai čia kapeika, čia net neskaičiu. Jo, tai čia gumai. Jo. Visa kita kas, integracijos kažkokios tai? Visa kita tai reklamos su brandais visokiais. Pagrinde, kad tam YouTube nelabai kas siūlo reklamuot, pagrindas yra Instagramas kažkaip ir aš dabar dar ten stengiuosi kasdienį kelt ką nors, kad kažkaip dabar ant to labai visi. Klausyk, mes šiandien sėdėjom prieš gerą pusmetį su Vėjavaikiu. Mes su jo kalbėjom irgi apie YouTube. Man irgi labai įdomu, žinai, iš kitos sferos žmogus, kad ateina, bet toj pačioj platformoje. Yeah. Kodėl tavo manimo neišauna Lietuvos YouTube'as? Kodėl jisai toks, nu toks? Prastas tas YouTube'as. Aš pavyzdžiui, nu nei vieno lietuviško vlogerio nežiūriu, nei vieno. Va podcastus pažiūriu, kur naudinga dar kažkas, žinai, nu kažką galėjo. Šiaip tai tragedija. Pinigų gaila. Reklamščiai neteina. Nėra gal tos motyvacijos tokios, kai žinai, kad daug darbo įdėsi, bet tau iš to labai kažko tokio ir nebus. O žinai, kai būna kitose šalyse ten, žinai, kai už video 1000 eurų kokį gauni, tai gali ir investuoti ir tokią motyvaciją, žinai, nu, daugiau nori. Tai gal dėl to kažkaip. Ir gal nelabai kas supranta dar čia kaip daryt ką. Bet blemba, dabar toks jis yra amžiaus, kada mes teoriškai netgi neturėtume atsilikti visiškai. Ja. Nu, anksčiau ten ateidavo kažko, tai žinėtėm, su video kasetė, su dar kažko, tai dabar ja. Viskas internetu. Nu, matosi vlogeriai, kurie daugiau žiūri ten, nežinau, kitų šalių vlogerius, tai jau kažkas, žinai, panašėja, kur visiškai savai pūrė, tai sunkiai kažkaip. Ką pats subscribinį iš užsienio? Subscribinu, tai aš daug, bet pagrinde, tai aš šiaip su Bamaiksu važinėjau nemažai laiko, tai aš labai daug tokių, žinai, žiūriu, kur šiaip va, pasižiūri, man įdomu, ten 10 minučių pažiūri viskas, bet kad taip daugiau žinia, tai... Bet klausyk, praeitais, ar dar užpraeitais jau metais atėjo į YouTube tapinas, ne? Bando kažką padaryti, iš tikrųjų peržiūros didelės ir taip toliau. Bando padaryti taip vadinamą televiziją. Dabar mačiau, padarė Laisvės TVX, ten Edviną pasikvietė ir dar visus kitus. Ja. Kažkas jiems kažkaip gal ir pavyksta, žinai, bet vis vien ne tas. Vis vien nieks neišauno taip, kad, sakykime, tenais ir pamokėtų normaliai, ir kad ateitų pinigai iš ne vien iš YouTube, o kažkokie tai brendai, žinai, ilgalaikė sutartys. Mačiau, kad buvo kažkokios integracijos. Tas pats Vėjavaikis pasakojo apie Coca-Cola. Ką pats esi YouTube daręs? Nu, su Cola, tai dabar iš vis labai reikalai visiems geri palyginus, nes ir aš jau turėjau į Monaką su... O dabar net su Sprite'u turėjau važiuoti į Monaką, tai jie va tokie brendai kažkaip labai jau... Turėjai, bet nenuvažiavai? Nevažiavau. Kodėl? Apsigalvojau.
Supratau, nepatiko pasiūlymas. Patiko pasiūlymas, bet aš šiaip mašiau, ar važiuot, neįsivaizduoju iš tikrųjų, dėl ko, aš šiaip galėjau važiuoti ten, kiek mes ten 5 dienas būtume buvę, tai... O šiaip, ką aš, nu... Ne, dabar galvoju, kokių ten tų brendų yra buvę, ten Bongo reklamau, kur turbūt visi reklamavo. Kas tai? Ten, nu ten tokia programėlė, kur nu aš ten... Iš tikrųjų, tai nežinau, kas jie gali naudotis ir kodėl reklamau, bet man tai va pasirodė, kad būtų gerai, tai... tu parašai tai programėliai, ten apie save kažką maždaug, ir jinai atspėjo tavo ateitį, tipo, nu ten, nu kur iš vis, ir žinutės įsiuntimo kaina kainuoja gal 5 centų, o gavimo 6 eurai, nu kur... Jo. Jeigu iš jų gauni žinutės, 6 eurai kainuoja. Supratau, tai realiai už 5 centų nusinti visą savo, duomenį, savo informaciją, jie taip pat tau surenderina viską, nori gauti, okei, 6 eurai. Ja. O šiaip yra buvo nu, tokių mini, žinai, nebuvo ten kolų kažkių, kad reklamačiau labai, bet tokių va. Nu, aš žinau, kad pavyzdžiui... Ten drabužių brendų man dažnai siūlo, žinai, visokių va, tokių va, žiauriai dažnai siūlo. Bet jie patys susisikė, pats niekada nesikreipiai, nepičinai. Aš kažkaip man atrodo, kad nelabai taip sekasi, kaip pats lendė, aš geriau palaukiu, jeigu pasiūlo, pasiūlo. Nežinau net. Klausyk, kaip su populiarumu? Tavras nekada supratai, kad pogalais mane stebi, žiūri, atpažįsta gatvėjai, fotkinasi ir taip toliau. Nu, kiek aš atsimenu, kai va, 5 video, man atrodo, buvo įkėlęs prieš atsikraustymą į Kauną, tada Kaune pabuvau kokį mėnesį, dar taip buvo, žinai, ir daugiau pakėlių ir tada prasidėjo. Pavyzdžiui, vakar Akropolį buvau, tai toks jausmas, kad pusė Akropolio atpažįsta. Aš nežinau, kiek ten nusifotkinu, kur aš sakau, man būna keista, kaip, pavyzdžiui, ten vyrui 30 metų, kur, nu, kaip ir nesidomi labai YouTube, bet žiūri va mano video ten. Tai man tokia keista, kur prieinu, maladė, žinai, nu, kur mano kontentas nėra vis tiek, va, nu, tavo podcastus, nu, gali vis tiek, žinai, vyresni labiau, nu, tokia auditorija. Mano vis tiek, kad aš ir norėčiau tų vyresnių, nu, bet vis tiek jau nebe tie dalykai gal. Bet žinai, galbūt tas 30 metais žiūri į tave ir galvoja, blemba, prieš 10 metų aš irgi galbūt norėjau, bet neišdrįsau, žinai. Nu, pas man yra tokių dalykų, kur motokrosas ten labai žmonės pritraukdavo, žinai, kas domisi, vat įdomu. Nes aš tokiose vietose dažnai būna, nu, pavyzdžiui, buvo X-faktoriai, tai visiems įdomu užkulsiai, žinai, ten, nu, draugė dalyvavo. Ir visai labai įdomu užkulsiai, visiems mano draugės. Brolis 2 baruose dalyvavo, tai irgi ten nuvarydom, irgi visiems įdomu užkulsiai motokrosi, irgi tas pats, tai tas va labai daug pritraukė. Kaip motokrosas savo gyvenime atsirado? Mano tėvukas važiavo nemažai laiko, tada kažkaip aš pabandžiau pavažiuoti ir man sekėsi labai gerai, net per gerai gal iš tikrųjų, nes aš ten, kiek man dabar neatsimenu, buvo gal 13 metų ir važiavau toj klasėje, nu būna ten, Open, ten Pro, ten, nu, žinai, ten pagal lygį tavo ir ten jauniausias gal buvo irgi ten 19 ar 20 metų ir aš ten atsimenu 3 suvažiau, tada kitas varžybas gal 2 ten ir prasidėjo, va, taip va. O dabar kas? Dabar jau motokrosė nebevažiuoju, jau kiek 3 metai, man atrodo. Nes investicijos, traumos, laikas, nu, jeigu tu sportuoji, va, tokį dalyką, žinai, ir nori rimtai žiūrėti, tai tu daugiau nieko neveiks. Tai aš kažkaip pagalvojau, kad aš gal geriau nežinau, kažką daugiau darysiu, negu vieną kažko dalyko, vieną sportą, aš nežinau. Bet brangus sportas? Visi sportai brangus, kur technika, man atrodo. Nu, aš žinau, kad, pavyzdžiui, ledo ritulys labai brangus. Prasme, ten esi, va, aš ledo ritulį irgi 6 metų žaidžiau, bet ledo ritulys tai ten centai ten prieš motokrosą. Palyginus, ne? Jo. O kaip iš vis lygis Lietuvos at motokrosą? Europiniam lygmenį, pasaulio lygmenį? Yra dabar vienas, kur pasaulį važiuoja, čia tas pat buvo dabar vasarą varžybos, ten būna daug etapų, žinai, čempionato, ten gal kokių 18, tai tikrai, man atrodo, būna. Tai buvo ir podiumuose suvažiavęs, buvo, man atrodo, antrą ir trečią vietą paėmęs, tai čia, žinai, čia lygiai toks pat lygis, kaip Lietuvoje formulė, va, paleistum ir koks antras. Tai kažkaip Lietuvoje to dėmesio, nieks netkreipė vien kašis ir... Bet problema, iš tikrųjų, tai užkniso. Dabar prasme, mes ir kašio dabar, nu, taip, žinai, parodom tokį lygį. Dabar prasme, biškai reikėtų fokusuotis. Man patiko prieš, čia prieš kokių jau 10 metų dar buvo gerai pasakyta, žinai, kada bus Lietuvos nacionalinis stadionas. Nu, kada išmoksit žaisti, buvo pasakyta. Nu, aš jau žiauriai nemėgstu. Man kodėl? Pasako man psichiškai, man per daug perdėta, per daug visur, per daug. Kur yra daug sportininkų visur, bet va, vien kašis, kur yra daug pasiekusių, ten nu, tikrai. Ir vis tiek kašis ir nieks niekam neįdomu. Bet klausyk ir nepramašo, nu, ta prasme, žiūrėk, Savickas yra.
jau ten 20 metų turbūt karaliauja, sakykime, pasaulio lygmenyje. Ja. Nepramašo iki tokio pasaulinio lygio. Po to, kas pas mus dar? Tas pats Kairys, a ne, Jurgis, irgi skraido pasaulio čempionas, Europos čempionas, irgi kažkaip į mainstreamą neišsimušo. Mielutytė galbūt kažkokį tai proveržį padarė. Ja. Bet gaila, kad žinai, ten prieš 2 metus jie nepasisekė. Ja. Dabar bus įdomu pasižiūrėti, kas 20 metais. Bet, nu, tai realiai, tampi čempionu, už kažkokį tai medalį gauni, tada galbūt kažką. Nu, Mielutytė pavarė, nu, okei, okay, imkit porą, žinai, baseino, dabar ja. Laukiokit. Bet šiaip tai, nu, ką žinau. Nu, reikia, žinai, pastoviam tokiam būt, ne vieną medalį laimėti ir to užsibaigia. Priema, tu įsivaizduoji, koks jai buvo spaudimas. 16 metį laimi, koks dėmesys, koks dabar... Ir nu, koks spaudimas, toliau tokius rezultatus vėl rodyti. Vau, wow, čia, žinai, ne vyras, kaip mes darėm su Savicku video, žinai, aš jo klausiu, sakau, nu, Žydrūnai, tu laimėjai ten vieną kartą, du kartus, ten trys, keturis, sakau, koks dabar yra spaudimas, kad tu važiuoji ir visa šalis visų pirma tiki tavim ir ten vos ne visas pasaulis ir viso pasaulio tavo fanai, žinai, galvoja, kad tu vėl tapsi čempionu. Nu, sako, yra labai didelis spaudimas, ta prasme, ant pečių guli labai didelį atsakomybę. Aš įsivaizduoju. Tai čia vyras, žinai, kaip visi tikisi, visi. Tai va. Ja. O čia 16 metai, praeina 4 metai, nu davai, tipo, plauk, nu tai čia palibomu. Ir po to būna, pavyzdžiui, irgi, kad ir tas, va, kur sakau, draugas mano motokrosė važiuoja, tai būdo pasaulis suvažiuoja 15, jau visiems čia, wow, 15, čia Lietuvoje geriausias rezultatas. Atvažiavo vieną kart trečias, jau visiems dar geriau. Tada atvažiuoja koks, šeštas, septintas, ne, jau netinka, jau niekam netinka, žinai, nu kur kažkaip... Negalima tikėtis iš karto kažko tokio, žinai, kosmiško. Esi kada nors, vat kalbant, žinai, apie tą atsakomybę, apie tuos lūkesčius, esi kada nors YouTube gerai apsišykęs, kad rašytų, kad, a, fū, Lukas jau šūdą filmuoja nesąmonės. Kažkaip man su YouTube, aš nežinau, man nesulaukiu aš tokių, kur, žinai, būna daug neigiamų komentarų, visiems labai nepatinka. Aš kažkaip visai būdau toks neutralus, niekur nelendu, ten gali piktis, ten, žinai, dramos sokios būna. Aš savo ten grupės irgi. Turime tų youtuberių ten grupių, gal kokias tris, kur ten jų pilna, žinai, visi ten ginčiasi, kas kam nepatinka, aš pažiūriu ir man... Kapuojasi tarpusavį? Dėl ko? Dėl peržiūrų? Dėl... Visokių nesąmonių būna ten, nu, ai... Bet klausyko, jeigu po to susitinka, tai po mytą daro, tai po visi bučiuojasi rankas paudžiu vieni kitiem? Panašiai. Eina sa. Tai aš buvo dėl to kažkaip ir nelendu, žinai, kai išlieki toks neutralus, tai tu niekam ir neužkliūni, manau. Aš darau, kas. Aš, žinai, nedarau, visai sakydavau, nedarysiu, ten, žinai, kai būna challenge'us, tokius daro, ten grinai dėl peržiūrų. Aš nežinau, keliu, kas man įdomu, niekur nelendu ir man kažkaip ten, žinai, nebūna tokių ten kažko komentarų ar ten kažko. Buvo aš ten repo video kelias, nu, kur ten nežinau kokį tikslą, bet tiesiog norėjom įrašyti ten ant alžūno, kur draugas, bet tipo ant ten tokį stumimo ale video. Tai, žinai, iš tokių buvo, kur... Vaikam neįmanoma paaiškinti, per video gali 10 kartų pakartoti, nieks nesupras niekaip, kur paaiškinau, mes draugai, čia viskas ant juoko yra ir nueinu pas jį ant video, tai gal 40 kokių komentarų skaičiau ten tokių, kad wow. Ta viškiai pila šūdą ant jo? Jo, kad jį pačiai jisai ant manęs varo, nors kur viskas, jo, kai žinai, kur būnam ten. Taip. Kur su draugu, kur gali belę ką paskait, žinai, ir ten mes skinčiotus įdėjom, žinai, ir padariau tą repo video, tipo, ar vėliau. Nu, aš nežinau, per video gal koks 4 kartus pakartau pradžiai, vidury, gale, kad nu tikrai supraskit, žinai, kad ne, niekam nežinau. Visiems, pofik. Jo. Ir man tas nepatinka į video, labai daug prikiš kažko informacijos, nes aš žinau, kaip žmonės video žiūri, visai prasukinėja, žiūri įdomiausias vietas. Tai tu gali pasakot, nepasakas, nu, nieks nesužinos vis tiek. Nes pažiūri, kas įdomu ten ir... Skipina video taip? Jo, visą, tai užtenka pažiūrėti statistikas, ten kiek, ten, nežinau, vidutiniškai laiko, žinai, pražiūri. Kur įdėti video 15 minučių, bet vidutinis ten laikas koks 4-5, žinai. Problema, tai reiškia, kad ant tiek sunku išlaikyti tą žiūrovą, ja. Netgi jeigu padarai ten žiūri gerą teaserį, ja. Kas bus šiame video, ten wow, viskas, žinai, visi ant skipina. Ja. Tai kažkaip, aš dėl to nemėgstu, būna visi kuo daugiau per vieną video parodyti. Aš žinau, kad ar turėčiau per video ką nors papasakot, bet pasilieku kitam. Kad geriau po 6 tai, minutės, bet 2 video, negu vienas kad video. Ir po 15, bet mažiau informacijos kažkios paprastesnės, bet daugiau paskirsit, nežinai, viską į vienas mes. Nes tiek nebus kiekvienas video ten super, ten su daug geros informacijos ir panašiai, jeigu dažnai keli ten šiaip daily vlogus. Bet žinai, ką aš pastebėjau, kad žmonėms daugumai reikia ne informacijos, daugumai reikia emocijų. Jo. Tavo emocijų ir kaip jie po to į visą tai reaguos. A, žiūrėk, tipo pažvengiu, ar o, mano dėja, susigraudinu, dar kažką. Tai man tas dalykas nepatinka, kad aš
kai darau, stengiuosi gerą video daryti, aš, pavyzdžiui, vieną video dariau gal 4 dienas, man atrodo, filmau, žinai, niekam neįdomu. Kas tai per video buvo? Man atrodo, ten apžvalga metų maždaug kažkas tokio. Ir tada, nu tikrai, kur darbo įdėjau ir ten pats pažiūrinu, man net patinka, jeigu sumantos, nors man, kai aš padarau, man niekad nepatinka, žinai. Ir įkėliau video, kaip namie orkaitė sugedo, su draugu nufilmavom per, nu gal tikrai kokių 10 minučių, sumantau irgi ten 3 karpimai, nors šiaip ten per vlogą kiekvieną atsidusimą karpau, ten va tokiais gabaliukais viską, žinai, padaryta. Pats geriausias video visiems orkaitė, sugedo orkaitė, visiems bairis. Tai va tas dalykas labai... Bet taip ir vadinasi video, sugedo orkaitė? Jo, jo. Kodėl sakai, kad atodusius kiekvienus karpai? Tam, kad trumpėtų video? Jo, kad greitesnė informacija būtų, aš žinau, kaip man pačiam atsibosta žiūrėti, jeigu viskas lietai vyksta. Aš kiekvieną tarpą ten taip eina. Eina, bet čia tik tai turbūt vlogams yra būtina. Nu, arba patartina. Nu, prasme, šito video tai mes taip nesukarpydom. Ne, šito jo, nebūtų labai kažkaip žiūrėti, žinai, taip, bet... Ten kokius klausimus ir atsakymus darydau, tai aš irgi greit viską. Nestingi tie žmonės žiūrėt, pamato video 20 minučių, nežiūrėsiu. O dar jeigu lietai viskas vyksta, iš vis niekas nežiūri. Nes užtenka pažiūrėti ant tos populiariausius vlogerius, kad ir Amerikoje, kokio ten iš dar ten baisiau sukarpyta. Klausyk, nu, kokia tavo nuomonė apie PewDiePie? Nu, visiška tragedija, mano. Nu, ja. Netgi ne būna jisai dabar kartais įkelia video, kur nu ten dar duoda kokios informacijos ten su YouTube, nu kažkių tokių dalykų, bet šiaip tai jo. Bet ir nu patinka, visiem įsijungia, pasijungia, išjungia viskas. Va. Čia tokie dalykai visai pramuš, kažką rimto daryti YouTube, ten kažkokią normalią informaciją, tai aš neįsivaizduočiau, kaip reiktų kažką va taip užtikrintai pramuš, kad tie subscriberiai, žinai, auktų, kaip ten, nežinau, Antanas, va koks vlogeris yra. Kur viską grinai dėl peržiūrų. Kiek subų turi? Nu, iki 100. Jo, iki 100, bet tai visą laiką buvo taip, kad aš su jo pradėjau maždaug, žinai, ir žiūrėdau visai lygiai ir tada, nu jo, tokie video, žinai, challenge'ai, ten musical'i, programėlių, reakcijos, sokios, nu ir per tokius labai labai daug susirenki, žinai. Aš ir kartais pagalvoju, jeigu norėčiau tų subscriberių, tai aš galėčiau porą mėnesių ten pakelčiau tokių, žinai, ten, oi, galėtum prisirinkti. Bet prisirinktum turbūt kokių 13 metų. Tai jo, faktas. Bet aš jų nieko nebūtų. Nu, dabar, užaugintum po 5 metų, galbūt kažką galėtum su jais nuveikti, bet kol jiems yra 13 metų, tai realiai... Jo, jo. Kokius surinktum po to tokią informaciją reikėtų ir kelti, ir video. Jo, tai va, dėl to kažkaip, žinai, ir keliuva, kas man, ir dėl tų peržiūrų, tai aš niekad nemėgstu kažko, žinai, kelt grinai, va, kad žinau, kad, aišku, aš ten įdedu thumbnailą ten kokį, ten... Title gerą, žinai, kad pritraukti žiūrovą, bet kai jau kažką gero padarai, tai nori kažkaip ir pritraukti, o žinai, o ne patį video, grinai, dėl peržiūrų darytai. Bet žinai, čia keista situacija, tas pats Edvinas, kada pradėjo turbūt prieš kokius jau 4 metus, jeigu ne daugiau. Prieš 7 metus, 6 man atrodo kažkas tokio. Mes įsivaizduojam, buvo 13 metų žiūrovams, po 6 metų jiems 19 metų. Jau suaugę, jau žinai, kartu jie kažką gali daryti. Na jo, dėl šito taip. Bet jisai kažkaip nustojo, aš jį subscribinu, žiūrėjau, kad video vis mažiau ir mažiau, dabar ir SVTV. Dabar jis nebekelia. Esi gavęs pasiūlymų iš LNK, TV3 Play, dar kažko? Neperėjai? Iš LNK gavau nesenai iš tikrųjų, bet ne patys dar tokie. O iš TV3 tai aš turiu porą pažįstamų, kurus jėma tais dalykais. Tai mes jūs kažkaip pamastom, reikia daryti projektą, bet taip... Ir taip praeina kažkaip, tai nežinau. Bet jie jau patys turbūt mokėtų už video, ta prasme, neiš peržiūrą. Jo, jie moka, ten sumos aiškios. Bet kiek aš mačiau kažkokių tai pavyzdžių, tai tas pats... Norbe, man atrodo, buvo perėjęs, arba jis ir yra perėjęs. Jo, jo. Ir dar kažkas. Tai Vaidotas, nieko gero. Olegas jo perėjo. Man tik tas nepatinka, kad buvo kelti kitą platformą, gerai, tu ten pinigus gauni, bet vis tiek aš pas save, žinai, kažką augintis noriu, ne kad kažkur kitur. Šikamoje vis tiek, kad būtų. Jo, nes tų video pats neįsikelsi vėliau vis tiek, tai kažkaip. O čia, aišku, koks projektas, tai nuo tais priklauso, ar į gerą idėją, nu, čia nieks nei nekaltas, kad ten kažkas neišeina, ar ten... Klausyk, Luka, kada filmuoju vlogus, tai faktas, kad norisi kiekvieną video... Kiek video į savaitę keli? Vieną, du? Keldavau taip po 3-4 gal dabar, taip... Sunkiau ir sunkiau gaunasi? Ne tai, kad sunkiau, bet man dažnai būna toks, aš pagalvoju, o kam? Ir taip po to vėl atsiranda motyvacijos, dabar tai tikrai labai retai keliu kažkaip. Kas tavo didžiausia motyvacija, jeigu pavyzdėjau tą temą?
žmonės gal, kur, žinai, prieina ar tikrai pagiria, ne šiaip kur ten, davai, nusifotkinam, ten, žinai, kur kažką tikrai pasako ten reikšmingesnio, tai gal va tokia motyvacija labiausiai. Bet realiai, dabar žiūrėk, dabar pagalvojam, realiai keli tiesiog rodai savo gyvenimą. Jo. Ir žmonės už tai dėkoja. Tai gaunasi blemba, realiai nieko tokio labai nepadarai, bet žmonėms net tik tai va to trūksta. Tai va čia ir įdomiausias dalykas yra, nu, atrodo, kaip, kam žiūri, kur, ką tu? Galbūt, žinai, gyvena tokiuose niuriuose miesteliuose arba kaimuose. Nu jo, va tas dalykas man irgi, pavyzdžiui, būdo, kad aš į Rokiškį sėdėdau, žinai, žiūri ten koks amerikiečius vlogeris vaidomu, kaip gyvena, žinai, toks pats susimotyvuoji, žiūri tau linksmiu, vat, kad kažkas kažkaip kitaip, žinai. Tai va gal tas dalykas, bet tai kad aš nežinau, ar per tos vlogus kažką tokio labai jau išskirtinio veikia, nu būna gal, žinai, dalykų, bet... Bet žinai, įdomus faktas, pavyzdžiui, Lukas ten prieš 5 metus žiūri kokio nors užsieniečio video ir pasižiūri ir kas atsitinka po. Numeris vienas galvoja, o bleba, iš tikrųjų jisai gali, galbūt jisai papasako, kad jisai irgi iš kažkokio mažo miestelio. Ir įmiesi kažkokių tai veiksmų, darai, mastai, bent jau kažkokio tai mintį turi. Arba B tiesiog uždarai, žinai, video ir toliau grimsti. Aš visą laiką kažkaip norėjau ten filmuotos, aš į video, video gagą dar keldavau video, atsimenu, bet ten... Ačiū Dievui, kad tos video gangos nebėra ir tų video nebėra. Tiksliai, buvo tokia. Buvo. Buvo irgi ten populiariausias video, man atrodo, 2 savaites laikėsi ten. Jackass'us ten visokius darydavom, ten wow. Tai vat man kažkaip, aš nuo mažens mėgdavau filmuot, man kažkaip vat ir visą laiką norėjau, aš atsimenu, kai Edvinas pradėjo kelt, nu, tai man lygiai tiek pat, kiek Edvinai metų iš tikrųjų. Tai aš irgi visai norėdavau, bet būdavo visai per jaunas, nes aš manau, visai reikia sulaukto amžiaus, žinai. Nes ten, kai pradeda tie vaikai daryti, tu geriau būk jaunesnis, pasigaudyk tos patirties, montuot, kaip ką daryti ir tada paleisk. Nes šalia jo yra apsimoka. Jeigu dabar žiūri, tai nelaukit 18 metų, kol ten teisės gausit, dar kažką imkit, dabar filmuokit. Nes... Ja. Nu, kiek esi dabar padaręs video? 100 esi padaręs, tikrai? Ne, nesu žino gal. Ne, šiaip vlogų, kiek aš dabar neatsimenu? 7-8, man atrodo, bet aš iš privatinės labai daug. Ir aš daug turiu nufilmavęs, kur sumontavęs ir nekėlęs. Tai... Bet patys pirmieji, jeigu dabar juos pasižiūrėtum, tai turbūt gėda, ne tiesiog facepalmas. Toks tai jausmas, kaip tą kamerą bijodau, tai aš nemoku paaiškinti, kaip ko. Šnekus, sulėtinti, tai nu kur... Tai vat man, aš visai noriu ir tos video ištirinti, nes atrodo, nu, ateina žmogus į kanalą, pradeda tos video žiūrėti, nu tai ačiū. Nedaryk to. Ta prasme, visų pirma, tu pats matysi, o visų antrą jisai matys progresą, kad jau, fuck me, žiūrėk, koks lūzeris buvo. Ten aš neįsivaizduoju, kaip. Bet tai yra neišvengiama. Ir kur aš filmavau, atrodo, žiauriai gerai. Tais laikais, taip. Tai palauk, praeis ir 2 metai. Tais laikais, bet tai kiek čia metai praėjo? Tai palauk, praeis 2 metai, tu žiūrėsi vakarykštį, pavyzdžiui, video, kur tu galvoji, kad nu, neblogas su editingu, viskas, po 2 metų skysi. Bet bent jau gal taip, žinai, kameros vis tiek nebebijai, o tada tai aš nu, nemok paaiškinti. Kaip taip? Nu, bet supranti, tai yra neišvengiama. Ir va, atrodo, kaip su tais video buvo galima ten žmonių kažkaip pritraukti, nu kas gali, va, nu, jau kur ten tokių, tai tikrai nežiūrėčiau, nu, eini, dislaiką išeini. Nu, tai kas gali žiūrėti video? Vos prašinėki visų pirma, žinai, ten nei atsisveikinimo, nei pasveikinimo, nieko nėra. Paguli lovai, nueini maksimą grįžti namo 6 minutės. Nu. Ir kiek views? Normaliai. Normaliai. 8 000 gal yra kokį, bet... Aš visą sakau taip, žinai. Jeigu video nėra destruktyvus, tegu būna esi lievas, nu, bet tu, žinai, nieko nepašėpi, nieko tenais. Nu, ja. Nu, bent jau kažkas, žinai. Nu, taip bandėjai, bet aš ką noriu pasakyti, kad neįmanoma išvengti šito momento, kada bus tragiški video patys pirmiai, nes tu praktikos nenupirksi. Iš karto nebus, kad tu, wow, žinai, iš karto. Nebent jeigu netgi tu turėsi daug pinigų, pasisamdysi operatorių, montuotą, tu vis vien nenupirksi to, žinai, jausmo prieš kamerą, kad galėtum judėt, galbėt, žinai, ir nebijot. Vis vien tai reikia praeiti. Vlogerių toks Norvegas yra toks Andres, tai... Ten jie filmuoja ten rimtus video, ten festivalius, pačius rimčiausius, žinai, visokius. Tai va, ten vlogai, ten aš tau galėsiu atsius linką, ten pamatysi. Ten wow. Ten sumontavimas, ten girinai kiekvieną video kaip filmą, tiesiog žiūri ir viskas. Aš ten nežinau, kiek ten reikia darbo įdėti. Multikiamas? Jo, ten jie su tais Ronin stabilizavimu, nu, ten jau, žinai. Nu, bet irgi ten, pavyzdžiui, žinai, Roman Atwood, kur yra. Ne. Kur vlogus filmuoja, nežinai? Aš vlogų apšiai nežiūriu, žinok. Nu, jisai ten tiesiog su šeima filmuoja, žinai, ten jo video, tai gal po 30 minučių būna maždaug. Ten ir jisai namie būna ten, žinai, viską nors padaro, ten susprogdin, ko nors reikia, žinai, kad vis tiek pritrauktų auditoriją, žinai, kad kažkas įvyko per dieną.
Tai labai skirtingi irgi. Tik kažkas veiktų. Nu, jo, visą laiką. Tai, toks jausmas, kad, žinai, nėra ką daryti jau. Davai kokį autobusą ten į upę kokį, žinai, pinigų turi ten kokį. Nu, vis tiek, ką nors sugalvos, kad tamnėlas būtų, nu, kad vis tiek žmogus paspaustų. Nors visą dieną nieko tu ten neveiki praktiškai, žinai, bet. Tai ir labai skiriasi tokie vlogai, žinai, kur ten, kaip filmus daro, aš irgi visai, kad neapsisprendžiu, kaip daryti. Ar aš noriu labiau sumontuotų, ar labiau noriu paprastų, ir mano visi vlogai skiriasi. Kur žmonės būna turi, žinai, kažkokį ten, nu, va, tokie ir tokie, tiesiog. Tyliu tokie, aha. Pas mane, tai man kaip va, sušvies tą dieną, taip aš jį padarysiu. Nu, bet ir gerai. Bet klausyk, tu esi kūrėjas, reiškias. Tau patinka kurt, tu bandai, eksperimentuoji, nagrinėjai šitą klausimą, tam smalsu, žinai, kaip reikėtų, kaip man galima. Man šiaip, žinai, nekiek vlogai, man ir taip, tiesiog visai patikdavo filmuoti. Aš kaip ir sakau, dėl ko pradėjau filmuoti, nes visai aš norėdavau parodyti, ką aš veikiu maždaug, nes aš visai ir mokykloje toks būdavau, visi vienaip, aš vienas kažkoks, ten man susišvečia, man kitaip visai daryt. Ir aš visai norėdavau tą parodyti, žinai, maždaug. Ir man tie video patikdavo filmuoti, tai čia toks, žinai, geras išeina, ar tu parodai, ką veikia, ir tu gali primontuoti ten, tai man labai tinka. Klausyk, Lukai, jeigu aš tave sutiksiu po 2 metų ir tu lakstysi su 2 savo kolegom, su Roninais ir filmuosi jau prof lygyje, žinai, tai sakysiu, blemba, aš kažkada tau sakiau tai. Tai. Bet aš nebežinau, ar noriu ten grinai tos montažus daryti, man kažkaip, aš grinai noriu ant sais, man kaip prasideda ten, tu čia taip, tu čia naip, tu čia... Jau man nepatinka. Bet jeigu tu stovėsi už kameros, ta prasme, laikysi kameros, sakysi. Jo, bet būna, pavyzdžiui, ūkininkus tokius filmavau, atvažiavau filmuoti, ten plotai belio kokio didžio, aš nieko apskritai nežinau, tai sakau, kokio video, nu aš filmuoju pagal sakymą, žinai, sakau, kokio jūs video maždaug norit, tai tu čia filmuoji, tu čia, žinai. Aš sakau, tikrai nežinau, sakau, nei aš žinau, ko jums reikia, nei aš žinau čia apskritai, kas vyksta. Ne, ne, tai tu čia galvotas, tu čia filmuoji, žinai. Nu gerai, nu filmavau aš ten. Sumontau tą video, nusinčiau netiko, antrą kartą nusinčiau netiko, trečią kartą nusinčiau netiko ir atšoko man fantazijos tokiais dalykais. Pala, o tikslas koks buvo? Pareklamuoti ūkį? Jo, ten jie norėjo parodyti maždaug, kaip įsikūrė ten ir panašiai. Tai pardavinėja kažką, ten pieną pardavinėja, dar kažką? Ne pieną, bet jo, pardavinėja. Bet patys nežinojo, ko norėjo visiškai? Nežinojo, nes aš turėčiau, žinau. Blem, aš vis tiek užsisakinėčiau video, tai žinau, ko noriu, nes aš susisakinėjau, žinau, ko noriu. Tai vat man tokie, tai yra buvo irgi čia architektam tokiam filmavau, ten irgi Vilniui ateina, nu tu čia meniškai viską pažiūrėk ir išėjo. Tai kažkaip, vat man ir geriau aš ant savęs kažkaip save, žinai, ten reklamuosiu, filmuosiu, darysiu pats savo, žinau, ko noriu, žinau, kaip man susimontuoti, aš ramiau kažkaip. Klausyk, apie ką svajojai? Apie ką svajojai? Nu, kietau tavar 20. Kur norėtum būti, sakykim, kai tau sukaks 30? Vat aš niekad, žinok, nežinau atsakymą. Kai manęs paklausė ten, ką po 10 metų, kaip tu sais įsivaizduoji, aš kažkaip bandau man, kaip sekasi, bandai daugiau kažkaip ir kaip bus taip, aš kažkaip nemastau. Bet nematai savęs, sakykim, man scenos, kaip vedant jį, kaip... Nu, aš norėčiau kažkokiam tokiam dalykė, žinai, suktis, kad man, aš tikrai nedirbčiau niekad. Nežinau, aš negalėčiau nieko dirbti, kas man įdomu būtų, žinai, nebūtų tokio užsivedimo, nu nes... Gyvenimas per trumpas. Jo, aš jau geriau tada, nežinau, aš visai sakau, geriau vos ne bomžu būčiau, bet tikrai nedirbčiau kokioj ten maksimum visą laiką, nu man... Bomžu būdamas, aš daryčiau daugiau, ką noriu, negu toje maksimum visą dieną. Aš žinok, iš tikrųjų, žinai, nieko nenori žiais dabar, bet aš nelabai supratau žmonių, kurie dirba ten, apsaugoj būna, žiūri, žinai, dirba žmogus ten 300 PM ar 400. Kodėl? Tu jaunas, kodėl tu ten dirbi? Ne visiems gal reikia, ne visi masto. Aš tai manau, kas dirbo tokius darbus visą gyvenimą, tai tiesiog tingi pamastyti kažką. Bet tu pasakai, ne visiems reikia. Ir aš esu girdėjęs tokių dalykų ir man komentaruose kelis kartus, žinai, rašė, kad taip, fu, žinai, materialistas, dar kažkas. Nu, sakau, davai nebūkit vaidmeniai, žinai. Tipo, visiems reikia pinigų, bet visi skirtingai nori tuos pinigus leisti. Jo, kažkam tai aš iš vis nesuprantu to pasakymo, ten pinigai laimės neneša gerai. Aš komfortą va, nežinau, bent jau neša. Tai ir komfortą, ar, pavyzdžiui, aš motokrosio, man nešdo laimę, be pinigų aš tai, ten nebūčiau važiavęs, nu, tai. Tai kaip nelaimė, tavo asmė. Gerai, tau tas popieris gal pats ir netneša, bet aš darau dalykus, man patinka slidinėti, man neša laimę, turiu pinigų važiuoju slidinėti. Taip. Nu, žinai, susikūrė savo specialiai tokių bullshit istorijų, kad, taip, ai, visio, aš nebūsiu pinigų vergas, ja, ja, todėl aš, maksimui dirbu, ar ten dar kažkur, man, taip, okei. Okay. Nu, ne okei, okay. Ir tu norėtum. Ir, žinai, ne vien kiek pinigai, aš geriau mažiau, aš dirbčiau, bet dirbčiau, kas man patinka, tiesiog.
Aš kur irgi galėčiau ten YouTube'ai nedaryti, bet gal kažkur kažką, žinai, kažkokį darbą grinai dirbti, bet nu man... Klausyk, kaip tėvai reagavo? Kaip tėvai reagavo į tai, vat kokia situacija dabar esi? Mokysi, metėjai mokslus, YouTube'iniai? Ai, mano tėvai tokie visai, kad dary, ką nori geriau, kas tau patinka. Nes aš mokiausi irgi, matė, kad nu žino, kad man, aš toj mokykla irgi ten iš manęs mokslininkas, tai tikrai nekoks būdavo. Nes man nepatinka, kai man ten kažkas kažką aiškina, kai reik mokytis, ko man tikrai nereik ir kur aš tikrai žinau, kad nereik, kur būna, žinai. Nu, man tau čia gyvenime neprireiks man tikrai. Jau kur tikrai žinau, kad neprireiks. Tai ir tėvai tokie kažkaip visai žiūrėdavo, žinai. Kur aš irgi ten įstojau tos mokslus, kiek aš ten 3 gal mėnesius pasimokiau. Kur ir tėvai, kas sako iš to, kad tu ten sėdėsi ir tiesiog sėdėsi ir eisi ir nei tu sako, dirbsi vėliau pagal tai, nei ką. Sako, daryk tu geriau, ką nori, bandyk čia kažką, žinai, ir tikrai daugiau naudos, manau. Gerai nepasiseks, būsiu pamanęs. Nu jo, bet dabar išvažiavęs į kitą miestą, ant jų sprando nesėdė ir tai yra svarbiausia. Tik žinai, tie mokslai tie, kad nu toks būna užtikrinimas, jeigu nu nepasiseka, nu tai va, yra diplomas, gal kažką. Man žinai, kas patinka, kad tu, kaip daugelis jaunimo iki šiol po galais, galvoja, kad reikia susirasti darbą. Sakau, o kam tas darbas? Nu tai, taip, žinai, kiek kada būna arba suaugusim, ta prasme, kam darbas? Nu, neįmanoma be darbo. Nu, įmanoma be darbo. Nu, tu esi be darbės. Tai, kad šiais laikais, tai iš vis ten būna, aš žinau tokių variantų, kur Instagram užtenka turėti ir kur draugai tom veršiasi, kur susikūrė jie ten. Lietuvoj. Jo. Papasakok, nes žinau, kad jie pranetikė. Mes esam prieš beveik metus padarę, žinai, podcastą su Ugnium. Su juo kalbėjom, jis sako, tu gali gyventi bet kokie šiknaskėlį Lietuvoje, turėk, žinai, Instagramą ir galėsi užsidirbti. Komentaruose, ai, taip, Ugnium, apie ką tu čia pasakoji. Davai tikrą pavyzdį. Reikia supranti labai geros idėjos. Kad, žinai, nebūtų, kas, kad tu gražias nuotraukas kelsi, tų gražių nuotraukų Instagram'e milijonai. Nu, ta prasme, kiek jų nori. Tai, žinai, reikia kažkaip geros tokios idėjos ir vėliau dažniausiai išauga, kad, žinai, daug followerų turi, atsiranda brandai, kurie reklamuotis nori, iš to pagrindiniai pinigai. Dažniausiai iš tų Instagramų patys savo kažką, žinai, kažkokį brandą sukuria, tai... Dabar vieną pavyzdį savo draugų, kuris uždirba iš Instagramų. Mano draugas turi streetwear'o puslapį, tipo gatvės drabužių ten kelia visokius tokius, žinai, dalykus ir jisai net ne pats fotkina, iš interneto ten traukdo nuotraukas. Tai tavar esmė nieko dary, net iš namų gali neišeiti. Dabar turi savo kažkokią veiklą ar reklamuoja brandai kažkokį tą teiją? Pagrindai iš reklamų, tai ten story įdeda, ten jeigu 100 000 kokių turi, tai aš manau jau galėjau. Wow, 100 000 normaliai. Bet Instagramas iki šiol Lietuvoje esi toks kažkoks, ne? Kas, Instagramas? Nu, Facebookas visiems kažkaip didė. Aš Facebooko aš jis nebuvau. Nu, aš Messengerį tik naudoju. Be, jo, man, kad dabar tas Facebookas miršta kažkaip. Žinok, dabar pataisi. O po naujų metų išėjo, jo, jau reklamos tos mažiau ir pradeda disapprovinti. Nes anksčiau būdavo, nu, visiškai šlamas. Nes aš, pavyzdžiui, kai tik vlogus pradėjau kurt, tai keldavau, pavyzdžiui, profilio fotkę, tai, nu, ten 2500 laikų būdavo, dabar įkeliu 900 kokie. Va. Video pašeirinu, irgi ten, kur beleką šeirindau, tų žmonių tiek nebūdavo, ten po 300, dabar po 80 būna, kur, žinai, kažkaip. Ir šiaip kitose šalyse girdėjau ir iš video žiūrėjau, kad toks Amerikoje, pavyzdžiui, tai likęs toks vos nesenelių. Žinai, kaip būna, ten naudojasi ten, pasirašinėjant, bet kažkaip jaunimas to. Žinai, kodėl? Aš klausiu. Todėl, kad tipo, tas jaunimas, sakykime, 20-mečiai, jie pas save draugus priėmė savo tėtas, dėdės, tėvus ir tipo, negali ten aseptis taip, kaip norėtų, žinai. O dėdės ir mamos iki šiol nėra Instagram'e, tai ten gali, žinai, aš savo tėvus irgi būdau užblokęs. Mama, sorry, ane. Nu. Jo, bet šiaip Twitteris dabar, tai visam pasaulyje tik ne Lietuvoje. Nu, jisai niekada ir nebuvo Lietuvoje ir neišaugus. Jo, mes čia bandėm vienu momentu, bet visi tai buvo užsivedę, kas vlogus kūrė. Damai, Twitterį darom, čia baisiai. Visi susikūrė kelią. Ir žinai, kaip toks būna, iš Instagramo tu gauni kažkokį feedback atgal, žinai, kažką tokio. O Twitter įkeli ten 30, man gerai, užtenka. Bet ar tai daug dar 30? Nu jo, aš ten susirinkau gal 1000 followerių, nu bet kad... Klausyk, aš pamenu tos laikus 2016 metai, kai pasaulyje ten šiek tiek anksčiau atėjo, o į Lietuvą atėjo, man atrodo, 16 metų pradžioj. Ja. Periskopas. Pameni? Live transliacijos pirmas. Jo, o žinau. O tada buvo bomba. Tai pas mane buvo toks užsidėgymas, milijoną, žinai, gaut tų širdučių, tipo live, ja, ja. Žinai. Tai padariau ir po to žiūriu, kad Facebook anonsuoja Facebook Live. Ir žiūrėjau, kad fuck you, periskop, žinai, viskas, nuėjo. Ne, man tas Twitteris tai irgi, sakau, kažkaip... Kaip Snapchatas? Nu, tu jaunesnis už mane, su jaunimo daugiau bedraujai. Snapchatas populiarus ar ne Lietuvoje?
Jo, šiaip, jo. Bet jisai turi kažkokį tai skirtumą tarp... Instagramo kokio? Jo, nusėjim šit. Tie, kad tau ten siunčia, pastoja viską, aš tau galėčiau parodinti telefone, kas ten vyksta. Ta prasme, atsidarai koks 100 jau ten naujų ten. Tu turėsi nem čiato? Taip. Nu tai ten, kur gali tau kas nors atsiūs, tai pastoji, va taip, va, pastovi, be perstojo siunčia tau. Tai ten trešas konkretus gauna. Jo. Aš net nežiūriu ir po to piksta, žinai, kad netrašai kažką, kuri kelia ten, nu kur atsiunčia, kur nu ten beviltiška kažką, žinai, piksto pasikelias. Arganiškas, matęs Lukas, bravo. Ai, aš kažkaip linkęs mažiau atrašinėti ir nežinau, kaip būna su tais atrašinėjimais vėliau. Kad visai būna atrašai, žinai, man nesunku atrašyti, žinai, padėkoti ten kažką, bet tu atrašysi, tada prasidės kaip sekasi, tada dar ir tu su kiekvienu nepribendrausi, tai tikrai. Nepribendrausi, jo. Tikrai. O po to pradeda skambinė, dar būna man, nu, jis... Klausyk, visai neseniai, aš būdavo pasijuokį, aš prisiminiau, miegam. 4:30, pas mane stovi režimas Do Not Disturb, žinai. Bet pas mane yra tokia funkcija įjungta, jeigu du kartus iš eilės per 2 minutės skambina, nepažįstamas numeris, taip leidžia skambinti. Ai. Nu, ok, 4:30, telefonas skamba, pakeliu ragelį, žiūriu, nepažįstamas, bet iš Lietuvos, alio, Vadimai, nu, sakau, taip. Nu, ok, gerai, tu kiekiesi, būtent, aš nepipinsiu. Skambina, man sako, o nahuja tu darai video podcast'o su tokiais debilais? Aš sakau, su ko būtent? Nu, ten su tokiu, sakai, nenori minėti, yeah. Nu, sakau, tu supranti, kad yra 4:30? Nu, va, toks ten dalbajobas, ten visiškas, ir jis man pradeda aiškinti. Sakau, 4:30, blėt. Ir žmogus įvaizduoja, kad tau baisi įdomu. Taip, o jisai gatavas, apšiaip žopu. Yeah. Sakau, daugiau mane skambina. Sako, jak nahu ir padeda ragelį. Tai, o man kiek priskambinė, kur... Irgi yra, buvo 4:00, 5:00, kada video? Žinok, tokių buvo, aš nemoku paaiškinti kiek. O iš kur jie numerį traukia? Numerį, iš pradžių tai aš nežinau, kur gaudo, gal ten per pažįst, nu, neįsivaizduoju. O vėliau buvo tokia situacija, kad YouTube'e darėm laivą ir kažkas parašė, padaryk prank skambutį, žinai. Ir nusintė numerį, aš net nepagalvojęs, davai to numerį skambinto, kad galima numerį mano išsisaugant, žinai. Ir visą laivą tos numerius meto, mes tos prankus darom ir aš atsikėliu, man atrodo, 300 ir 400 skambučių praleistų buvo ir žinučių maždaug tiek pat, žinai. Ir taip pat to kokius, nenorėjau numerio keistis, tik kokius 3-4 mėnesius, va taip va, ėjo, vis mažėjo, žinai, primo. Bet pradžiai iš kur tai ir nežinau, ir pastoj būdo, kada video, aš žinok, tavo fanas baisiai nedrasus ir bam, ragelį padeda, nu kur... 4:00. Kur jau ir žinai, kaip nebeskeiksi, kaip nepiks ten. Man va tokie dalykai, aš man va kartais atšoka fantaziją daryti video vien dėl tokių va, kur nes aš į tokį batutų parką, žinai, pastoju vaikštų ir ten daug vaikų irgi pastoju būna. Ten ateini, šokinėjant to batuto, žinai, kažką mokaisi ir toks ratas aplinkui žiūri, ką tu veiki, žinai. Ir ten buvo atvarę mano draugų ir aš tiesiog su išneku, žinai, ir kokie 4 vaikai taip į vidurį lenda ten, sakau, galit palaukti, žinai, pašnekėsim ir galėsim ten, nežinau, ką jūs norit, žinai. Ne, tai dabar čia ir jau kur matau jau mano draugus, nerva, iš pradžių gražiai pasakiau, gerai, gražiai nesupranta, tada jau negražiai, žinai, nesupranta, nuėjom, žinai, nuo jų. Tada jau jie atėjo 3 su telefonais, mane filmuoja, žinai, įdėsim, sako, į Facebooką, savo, ką tu savo fanų negerbi, žinai, negerbi, sakau, jūs geriau net nebeklauskite, negerbi, žinai, ten prifilmavo įkėlę, irgi mačiau ten Snapchatą kažkur. Blema pas mus tokių bairių nebūna. Kaip nesuprasta, prasme, kur stovi su žmogum, šneki ir listo, taip va. Tai aš kažkaip visai pirmą gražiai pasakau, ten, kad ir messengeriai kokiam gražiai nesupranta, tada jau negražiai pasakai, nesuprantant, tai užblokuoja ir ramu. Tai aš va, man su tais atrašymais tai dėl to. Žinai, pas tą mažiau vaikų tokių. Nu, aš jo, žinai, suprastu. Žinai, neskambinės koks vyras, kada video čia, ten nežinau. Nu, o tas, kuris skambino, tai čia vyras buvo konkretus. Nu, jo. Ai, sako, aš Čikagoj. Žiūri, plus 370. Čikagoj tu. Prilupęs sėdė Čikagoj. Jeigu žiūri, daugiau man prašau, neskambinės tokiais klausimais. Tai va, tau dėl tokių dalykų iškiriami, žinai, kai auditorija kitokia gal. Klausyk, kada filmuoji vlogus, bandai kažką naujo, dabar supranti, kad reikia kažką nufilmuoti įdomaus. Specialiai važiuoji kažkur, būtent tam, kad padaryti kontentą. Yra buvę, kad kažkur specialiai važiuoju, kur taip gal ir nelabai norėčiau ten važiuoti, bet gal ir smagu ir dar, žinai, video nufilmuosiu. Ir man šiaip visai yra kažkas naujo, reikia kažką sudėti. Aš va, būtent dėl to video neįkėlęs ten, nežinau, kokiu... Nu, nemažai aš neįkėlęs video, kur, žinai, sumontavęs vien dėl to, kad... Nu, man neįdomu, va, praeitas panašus video, va, aš nu nenoriu, va, dėl to man ir visą laik skiriasi, žinai, kad vis kažką atrodo, kažkaip, kažką kitaip, žinai. Bet jie visiems surenka peržiūros.
Nu, hebra visiems patinka. Ir paprastesni labiau surenka. Dar labiau negu surenka. Kur aš ten stengiasi montuoju ir kur dar, sakau, padarai gerą, ten stengiasi montuoju ir viską, ar visi komentuoju. Daryk paprastą, ką per dieną šiaip veiki. Kur, žinai, buvo vienu momentu, kur grinai keldau, kur jau kažką, žinai, kažkur varai ten, nu, kažkokie tokie, žinai, dalykai. Ir visi nori tiesiog, ką tu šiaip veiki, va. Nueini ten, va, iki maksimos, kažkur reikia nuvažiuoja ir visiems tokie geriausiai sueina. Pas man buvo keli variantai, kai sakau, žinai, padarom podcastą, nu ir man asmeniškai aš galvoju, kad blemba, bus prastas, nu kažkaip neužėjai, žinai, kažkaip neatsiskleitė žmogus, ar ryčio to nebuvo. Išleidi, wow, super patiko, nesuprantu, žinai, kodėl, ir aš negaliu perprasto. Aš žinau, na, niekad nesprasiu, atrodo kaip ir žinai, ko žmonėm reikia, ką žiūrėtų, bet pasirodo, kad nežinai dažniausiai. Žinai, aš to ką pasakysiu, kai aš pradėjau daryti verslą prieš 2 metus, aš padarėjau labai didelę klaidą. Aš žiūrėjau į savo verslą ir į savo produkciją, į savo paslaugas, absoliučiai viską, kaip klientas. Ja. Ir maždaug tai taip po pusmečio arba daugiau aš supratau, kad taip negalima daryti. Nes aš kitoks klientas. Aš tipo galbūt reiklesnis arba noriu būti ant to. Yeah. Niekada to nedaryk. Ir aš dabar nežiūriu į savo video kaip žiūrovas. Yeah. Ta prasme, aš negaliu atspėti, kas jiems patinka. Imk tą, pasižiūrėk, kas blogiau. Būna, netgi perimų nepadarai. Fuck it, užeina. Nu, tai vat sakau, kaip ir sorkite video, nu, kur dar ten 30 kartų man kelt, tai gerai, kad keliu. Nu. Tik man, žinai, visai irgi toks dalykas, tais video, kad visai noris paskutinį ko geresnį padaryti, kad žmogus atėjęs užsikabintų. Atrodo, jeigu tu padarysi levesnį, bet bus praeiti geri, tai pažiūrės tą paskutinį, nieko gero nežiūrės, jau ten senesnių video. Ir jau vėliau tu kelka nori, vis tiek tas nebežiūrės, nes ai, mačiau nieko gero. Bet tai gerai, ta prasme, tu reiškis ir gyvenime taip bandysi. Ta prasme, ja. Nebandysi atgal žengt žingsnio, nes reikia į priekį tik ja. Tai ir viskas. Sunku gyventi taip, bet yra kaip yra. Ja. Klausyk, kaip su editinimais? Aš pasižiūrėjau tavo tą video, kuris yra promo channel'o, tikrai labai geras editinimas. O koks? Aš net žinok, nepadaręs, man atrodo. Ten turbūt kaip naujam rodo. Ar verta kurti vlogus? Ai. Tai va tas patiko. Visų pirma, color correction'as man patiko labai, toks labai įdomus, kaip ir minėjai. Tarp prasme, matau, kad eksperimentuoju. Nu, nežinau, kaip pasakyti. Color correction, tai man žiauri problema yra. Aš vis bandau atsitaikyti, nes pas mane video taip eina, aš kažkaip labiau naktim gyvenu, taip žinai. Ir pas mane būna biški dieną pafilma, biški naktį ir neuždėsiu to color correction ant visų video, nes tada tamsa jau blogai atrodo, šviesa vėl, žinai, kitaip. Ir pas mane visi video skirtingai šitais color correctionais, kur... Su kuo montuoji? Adobe Premiere. Adobe. O dažai su kuo? Su įmontuotu ar kažką kitą nupirkis? Su to pačiu viskas. Su to pačiu? Ja. Šiaip su Sony Vegas sumontuodau labai ilgai. Nu, aš irgi pradėjau, bet Adobe'as patogesnis, nu, viską daugiau. Man per Adobe šiaip... Vlogam tai tikrai Vegasas būtų geriau. Kodėl? Nes greičiau viskas vyksta, tikrai paprasčiau. Nu, dėl greičiau. Bet šiaip va, spalvo montajimam visokiam, tai tik Adobe. Tas Vegasas dabar, kaip pažiūrėti, tai kaip Movie Makeris koks. Grinai, ta prasme, jo interfeisas 90-tų. Kur aš montuodau pradžiai su Movie Makeriu. Tada perėjau ant Sony Vegaso kosmosas, ant Adobe perėjau dar baisiau. Kosmosas. Klausyk, aš dar prieš porą metų nusipirkau specialią maką, nes žinau, kad ten Final Cut'as yra. Ja. Vien tik tai. Nu, tai ten, žinok, dar labiau. Mane. Ten dar paprasčiau viskas ir dar geriau, žinai, bet... Ja. Klausyk, nuo ko pas pradėjai, ta prasme, montavimo? Kažkoks YouTube manualas pas draugus klausė, kaip pradėjai būtent montuoti, kaip du video padaryti iš dviejų vieną? Aš tą Sony Vegas savo, kai atsisinčiau, nu, tai ten Movie Makeris, tai ir taip, aišku, viskas parašyta. Atsisinčiau, ten... nupirkau. Ja. Nupirkau. Affiliate linkas pačioj. Tai jau tiek. Ir tą Sony Vegasą, kai su jo pradėjau kažką, žinai, nu tai buvo neaišku ten, kaip perkirpti video, žinai, per pusę. Nu tai pažiūrė YouTube. Aš visai nedarau taip, kaip būna, žinai, žmonės mokosi ten, reikia su Adobe pradėti montuoti. Nu man irgi buvo po Vegaso kažkaip sunku dar vis tiek ten, kai aš atpratęs jau, kai pastoj montuodavau, ten matai, va pirštai, žinai, net jau nežiūri ten, kaip spaudu. Ir būna dažnai žiūri ir žiūri tutorialus, ten step one, step two, ten aš niekaip negaliu atsiminti, aš montuoju, jeigu žinau, ką noriu padaryti, aš tada susivedu, pažiūriu tą efektą ar kažką, kaip padaryti ir tik taip išmoks, nes man kitaip tik neįmanoma. Nu, pasimantys pasiūri, how to blue, ten dar jo, kažką, žinai. Jeigu reikia kažko, tu pažiūri, bet kad taip va mokytis, ten įsijungti, ten pamoką žiūrėti, ten vieną po kitos, aš niekaip neatsiminčiau, niekaip. Nu, čia, žinai, tas pats kaip daiktas, nusipirkė kokią nors, nežinau, spintą ir taip, ai, fuck it, manualo nereikia, pats surinksiu. Po valandos, žinai, kaip šuniekas prispaudęs vodegą, atidarai tą manualą ir galvoja, okay, žinai, taip ir čia. Ja. Pas man irgi keli kartai buvo. Pas man buvo tokia klaida, kad aš turbūt ten kažkiek jau metų, žinai, montavau, po to perėjau ant Final Cut, nu, tipo viskas okay, žinai. Po to galvoju, reikia kažkokio efekto. Ir ten buvo ilgas video. Nu, žinai, fuck it, pažiūrėsiu.
Ir aš pažiūrėjęs nuo pat pradžių tipo manualą, aš supratau, kad aš tiek daug laiko sugaišau tiesiog darydamas tos pats veiksmus, kuriuos galima būtų padaryti paprasčiau žymiai. Hot fucking key. Galvoju, okay, dabar aš jau darysiu šiek tiek kitaip. Tai va pravirčia tokie dalykai, o šiaip tai va su montavimu tai po biškį kažkaip ir... Kokį video labai norėtum nufilmuoti, bet dabar nėra galbūt idėjos, pinigų, technikos, ten kopterio, ten ronino, dar kažko. Vis vien turi galvoj, tikrai turi, žinau, kad turi. Turiu aš daug tų idėjų, bet kažkaip... Ko trūksta, kad įgyvendinti tas idėjas? Va, gal roninu visokių dar. Va, roniną pirksiu, bet... Žinok, nepirk. Aš esu nupirkęs tą kinietį žijūną, ar kaip vadinasi, toks, žinai. Ai, kur tas laikyti, ne? Ba. Jo. Super, jo, iš tikrųjų rekomenduoju. Man supranti, tas dalykas tik patogiau, kad va taip palaikai. Nu taip. Nes, pavyzdžiui, kad ir ten, kai subamaiksis, va, žinėjom, ar ką, žinai, filmuoto atsistojant riedlentės, taip laikai kažkaip toks kitoks, žinai. Bet turėkime minėti, kad pro langą tu jau tokio roninu neiškiši pro automobilio, arba dar kažką. Jo, visai, nu, tai, aš, žinai, filmuočiau, nu va gerai, tokį gali vlogam naudoti. Jau tą pasimsi, žinai, tu nesinešiosi gatvėje, jeigu ten filmuoji. Jo, jo. Arba reikia ten prie šviesoforo sustoji, reikia kažką nufilmuoti, iš dėžės susidedi viską, žinai. Nu ir šitą irgi reikia dėlioti. Nu, aš šiaip visai su stabilizatorium filmuoju. Paprastu, žinai, ne kažkokiu. Mechaniniu tokiu? Jo, jo, metaliniu. Blemba pas mane jisai yra, žinok, ir aš kažkaip jo neperpratau. Ir aš susinervinau ir aš kaip... Aš su gorilo podu, bet kai pradėjau kelti visokius editus, žinai, su muzika, nu, bet... Kad šiaip ten dėl bendro vaizdo ten eini gatvė, ten kažką kalbima, ten kadrai pereina ten su muzika, žinai. Tai aš vien dėl to jį pasiėmiau turėti, kad, nu, jeigu man reiktų, aš šiaip filmuoju už jo taip laiko, jeigu man reikia ten kažką tą medytų, žinai, jau kaip stabilizatorių naudai. Na, supratau. Tai bet aš vien dėl to kažkaip. Klausyk, iš kur sėmėsi motivacijos, idėjų būtent to editinimo, žiūrėdavai kokį nors ten tą patį Casey Neistą, dar kažką, ar šiaip viziją kažkokį tai turėjai pats visada? Man va, tokie labai daug dasidėjo, man atrodo, kur, va, kad ir tą apie Norvegą, žinai, šnekėjau, kad tikrai aš turiu ten ir iš jo tokių dalykų prisišaudęs, kur pats turbūt tikrai nesugalvočiau, žinai, jie profesionalai yra tame, tai ir, žinai, gali sujungti savo idėją su tais dalykais vėliau. Užsik, nu, yra didelė tikimybė, kad tas pats bičas, iš kurio tu pavogai, jis tai irgi faktas, iš kažko pavogai. Nu, žinai, čia, pas tave kaip pas jį, nu, bet... O ta motivacija, tai man kažkaip... Man būna, kad iš vis, ne, nu, visiškai atrodo, nenoriu filmuoti, žinai, ir tada pažiūri kokį vlogą ir opa, noriu. Tai kažkaip, vai, vis, tai užtenka pažiūrėti, va, 10 minučių pažiūri ir... Aš esu, žinok, sukūręs, man atrodo, vieną arba du video, vien dėl to, kad išgirdau gerą dainą. O ne? Jo, buvo, vienas buvo soundtrackas, galvo, fuck, reikia kažką padaryti. Po savaitės kažkur, oh! Op, gerai. Bet man dažniausiai tai būna iš tokių, kad pažiūri, aš ir, va, kažkaip užsinori, žinai. Man labai nepatinka tas dalykas filmavime, kai filmuoji savo visą dieną, žinai, kai šį filmuoji video, kai atsisėdė prieš kameras kažkokią temą šneką, tai atsisėdi, nufilmuoji, sumontuoji į kelią. Taip. Filmuoji visą dieną mąstymas stresas, kada kamerą įstrauk, kada ką daryt, būni su draugais, nori šiaip pabūt, ne, vis tiek mastai, nes negali atsipaiduot, visai mastai, kada čia kaip reiks ką padaryt ir toks... Ir geriausias kadrus visiems praleidė, nes ne jau tavo karo, palaukis čia bratu įjungsiu. Jo, ir dažniausia nori nufilmuoti, kai kažką, žinai, žiauriai įdomaus veikia. Bet kai tu žiauriai įdomaus kažką veikia, tai tu ir nori veikti, o nemastyti, kaip ten reiks kažką filmuoti labai. Ir tai jau palaukit, Roninas. Jo. Ištraukiu iš keiso tokio. Žinai. Ir kur būna filmuoja ir tu pats nieko nebepamatai, niekur nebūni, tiesiog toj kameroje filmuoja ir... Pas mus, žinok, tai buvo, mes praeitais metais nuvarėm į Barceloną ir aš supratau, kad aš visą Barceloną pramatęs pro GoPro mažą ekraną. Nes aš žiūrėjau į tą stabilniką ir tą mažą ekraniuką, kad gražesnis kadras. Ir fakit nieko nepamačiau. Bet jeigu dabar važiuočiau, tai patį daryčiau. Tik dar droną atsivežiau. Nu, kaip kitaip? Reikia tą droną sekantį nusipirkti. Nu, jau, arba į medį. Visio, važiuojam, okei. Okay. Dronais man sunkios istorijos irgi. Supratau, sudaužęs esi? Pirmą sudaužiau iš vis, nusipirkau, pakėliau, pabandžiau, žinai, ir... Čia Vilniuje Mojito, aš filmau Žvagulio klubas, man atrodo, tai gal Mojito, man atrodo. Ir reikėjo filmuoti klubo, kaip pasirašymo darbai vyksta, ar kur tas klubas yra. Ir nu Vilniuje ten centre, tarp medžių, pastatų, žinai, ir taip nepatartina su dronais apskritai tokiose vietose. Net ne kad nepatartina, bet net negalima. Žinai. Negalima? Nu gerai, keliam. Ir tipo, ėjo žmogus, reikia filmuoti tą žmogą, kaip jis eina, nu maždaug kelią parodžiu, žinai. Ir aš taip skrendu ir būna ten, tarp, aš nenusimanau iš tikrųjų apie tos dronus, ten man nebuvo net dronų bendruomenė, man atrodo, ar kaip ten vadinasi, grupė, man nebuvo įkelę, kad ten aš lochas, ten ką tu čia darai. Aš tau irgi, žinok, įdomu, vadėlį galėsiu, atsius, tu neįsivaizduoji ten komentarų, bet, ne, nu negaliu čia kegtis ant tiek, bet nu ten, žinok,
50 kokių komentarų buvo, tu debila, ten, nu, ten. Nes mes darėm vieną video, kur aš namie kėliau pro langą, leidau, ten, žinai, gaudėm ten į rankom, nu, ten, kur aš vėliau rašau, nu, sakau, kur žmonės būna ten keisis, pavyzdžiui, irgi ten pristatinėjo dronus, dar netokių ten namie leidžia, daužo ten tos dronus, o čia problema, viskas namie pakeliu droną. Ir tai va, tą filmavau aš, ir taip skrendus, nu, aš suprantu, kad čia tikrai pavojinga, ir nu, daugiau taip nedaryčiau. Skrendu ir man telefone dingo vaizdas, žinai. O dronas toliau, kaip skrenda, taip ir skrenda. Ir taip vaizdas atsirado ir maždaug iki pastato koks metras buvo likę, žinai. O tas dronas iš tikrųjų, kai greičiu, nu, gali jaučiu žmogų, užmušnu tikrai su to dronu. Ir... Palaviškai, pasakypinai jokį, aš papasakosiu, kodėl. Nu. Ir tas dronas atsitrenkė į sieną, apsivertė taip ir pilnu greičiu į apačią, žinai. Ir kaip tik ėjo kažkiek du senukai su skėčiais. Aš nežinau, kokiu būdu jie spėjo pasilenkti, kokiu būdu to droną išvengė. Man toks jausmas kaip tyčia, žinai, pasilenkė ir tas dronas į apačią, ant gatvės, aš jį bandau išjungti, tai pavartas jisai. Ir taip žvagulis dar kaip tik prašė manęs, kad nu pabandyt, žinai, pafilmuoti ir tas žiūri tą droną. Nu, sako, jo, gerai. Tai va, pirmą kartą taip sudaužiau, tada antrą kartą į upę, va, kai ūkį filmavom, skrido įsikrojant man su tais dronais, taip. Wow. Čia į upę, čia kur durput panaudoja ir tam pačiam Arbertą. Jo. Tiesiog. Bet tu jį leidai dėl to visai? Ne. Den, žinok, labai supranti, jeigu nori normaliai ten jis susimpas, toj turi kalibruoti. Na, žinai, nedaug naudodau vlogą. Ai, pakelsiu, filmuosiu, bus gerai. Ir jie ten išsikalibruoja vėliau, tai taip ir būna. Mes, žinai, kur Kaunės Somras yra? Ne. Nežinai. Nu, kiek nuo Akropolio ten... Kilometras gal koks bus. O kas tai pastatas, kas tai? Jo. Bažnyčia. Jo. Psalės pakalba. Pasitikrinau, nu kaip, galvoju tikrai žinosi. Ir kiškėtis. Jo. Tai mes nuo to paleidom, nu tai koks, nu gal nebus ten. Nu, kilometras, tarkim, iki Akropolio, žinai, mes pakeliam tą droną, irgi ten kažkas įsikalibravo, tai jisai taip tiesi iki Akropolio ir skrido. Tai mes bėgom iki Akropolio, bėgom iki ketvirto aukšto, tos aikštelės, žinai, viską, kad nu ten. Bet tu normaliai gyventi negali. Negaliu nei. Nepavyks, bet bandai bent jau. Pabandau. Čia draugas reikia, jis bando bent jau gyventi normaliai. Ne? Klausyk, 16 metai, mūsų vestuvės gegužės mėnesį, sakau, nu reikia drono. Pasakau, draugui, turi? Sakau, turiu. Nu duok man, fantomas trečias. Nu duok. Nu, pirmą pusvalandį, o, jau žinai, kažkaip suprantu, pirmą valandą, okei, okay, supratau, nu, sakau, varom, reikia biški vaizdų, čia katėdos ir aikštė, žinai, su žmona, sakau, im kamerą, filmuok, aš taip su dronu skraidau, į vlogą įdėsi. Davai. Pakeliu, aš skraidau, ten viskas yra gerai, žinai, priskrendu šalia jos, žinai, taip, ten gal 2 metrai, žinai, ir taip pagazdinti, ir mėgau, žinai, kamerą. Yra užfiksuota, beje, įdėsiu. Valentinai, įdėk, prašau, šitą vat, variantą, ją pačią, va, čia, kažkur. Nu ir aš supanė, aš norėjau pagazinti taip į priekį ir atgal, o gausi aš atgal ir maksimum į priekį. Jei į šoną, skraiktas sulaužytas, jisai kročiu guli vertėliojasi, žinai, visas, aš bandau jį sugauti, per pirštą gaunu. Nu ir ko čia šitą reikia, durak, žinai, tai vienas. Tai va, per tokį, va, man lygiai taip pat būna, kur nori, pasiemi mandriuką, nors ten, kur, nu, kur nereikia, bet davai. Tai va, aš ir taip pridaužiu. Man pirma, iš vis dronai, žinai, kur tokie maži dronai būna, kur prie telefono pasijungia. Mhm. Tai va, motokrosė irgi buvom, draugas sako, nusipirkau, sako, gal nori pavandyti, ten pirmas dronas buvo, kurį bandžiau. Tai pakėliau, taip ir viskas. Nebematėm daugiau. Draugas, ja, ačiū. Tik išpakuotas dronas buvo, taip viskas. Tai aš va, su dronais ir tėvom ir užbaigiau kažkaip kol kas. Tai dabar neturi? Turiu, bet nebefumoju. Nebe. Klausyk, bet su dronais tai dabar, nu, ta prasme, dar paštrėjo tos visos situacijos. Skraidyti negalima, tą negalima daryti. Aš iš vienos pusės, žinai, kažkaip susimačiau, galvoju, nu, okei, profai skraido, okei, bet tokie skraido kaip tu, arba aš. Bet kad ir profai, supranti, aš irgi ten toj grupėj, kur ten varendo ant manęs, tai pažiūri ten, kaip ką jie ten bendrauja, tai vis tiek supranti, yra, tu nežinosi, kada tau kas suges. O ten tie profai būna, kai su tokiais dronais skraido. Gerai, tu profas sugestų nieko nepadarysi, tau ten, nu užmuštum žmogus tokiu dronu, tikrai. Tai ir žinai, kameras didžiulis, gal ir skraidina. Gal ir gerai tas dalykas. Aš buvau regbio varžybose, kur nebuvo galima droną pakelt. Toj vietoj tipo, tai pakėlė droną, sustabdė visas varžybas, o kol nenuleisi to, nevyks niekas. Wow. Čia Lietuvoje, Kaune? Ne. Užtik, praeitais metais, man atrodo, labai didelis buvo sujudėjimas dėl regbio. Regbio yra amerikietiško futbolo. Čia Vilniuje kažkokia komanda, žinai, atsirado. Kaip su šituo?
Nieko. Tyla, visiškai, ne? Kažkas pabandė, turbūt šiek tiek pinigų įvyniojo ir viskas. Galbūt, kokius, aš nelabai domiuosi. Kokius 2000, man atrodo, 12, gal 11 metus, kai Vilniuje atsirado žiauriai kieta ledo rytulio komanda. Ja. Bleba, ten visus patvarkė ir po metų, man atrodo, puh, ir viskas. Ir man atrodo, iki šiol ten nieko mandro nerodo. Bet Vilniuje čia gerai žaidžia. Ledo rytulį? Mano tėvas iš Rokiškis, žinai, tai jisai ten N metų žaidęs už ledo rytulio komandą. Tai sako, Rokiškis. Ir Juodupė? Jo, jo, jo. Tai Juodupė, kiek... Ai, nu tu žinos jaučiu, kur Juodupė. Tu dėl pat Rokiškio, jo. Jo, ir supranti, Rokiškį tas, kad visi gerai žaidžia, bet ledo arenos tai neturim. Taip. Aš, pavyzdžiui, ledo rytulį lankydavau, kai tai... Kiek tas ledas? 2 mėnesius. Ir futbolo visą laiką. O futbolas tiek, kad tuos derinis išmokt kažkiek. Tai... Va, tas, žinai, keista, kad neturi ledo arenos, bet žaidžia gerai. Žinai, čia... Tiesiog, kad žiūrovai tinkamai suprastų. Buvom mes vakar Plungiai. Užeiname mokyklą ir suprantu, kad ta mokykla kažkur 30 metų prieš tai buvo atnaujinta paskutinį kartą. Bet sako, matos, čia sako, laidai, žinai, kabo viskas, sako, ir dabar renovuosi. Tai sako, kiek išskiria? Nu, sako, 800 tūkstančių eurų išskiria. Nu, tai, o ten gimnazija didžiulė. Sako, užteks? Nu, sako, ne. Nu, bet bando, žinai, bet šiaip, nu, fucking tragiškai viskas atrodo. Tos grindys, žinai, jos yra medinės ir... Ir svarbiausia, žinai, pofik ten iš tikrųjų, ten koks krainas, tulikas, dar kažką. Bet yra padaryta mokykla dar su vietmečiu ir maži langai, mažai šviesos. Toks niurumas jaučiasi, žinai, tokia depresova labai situacija, tokia aplinka. Pas mus Rokiški panašiai irgi, kol nerenovavo, būdo eini ten, bam, džemperį susplėšai, ten užvinio kokios kabinės, nu, ant tiek jau kur. Tai vat ir su arena, ten tos arenos gerai žaidžia, visi nori, prašo, bent kad to šalitų įsidėtų stogą, bent jau paprasta, žinai, tą padarytų ne visą pastatą, žinai, tą arenai, bet nieks, nieko. Meras čia buvo Rokiškio, kur stovi ten buvo, aš dabar neatsimenu kokią šventę, bet būna Rokiškiai, kad nuledo rytulio tokią kaip šventę, parodamos, žinai, varžybos buvo ar buvo meras, žinai, ten man atrodo prieš rinkimus gal net, ir jisai stovi per mikrofoną, nu, čia padarysim ledo areną su stogu, su visko ir šone, kiek čia sako kainuoja, ten pasakė kaina. Tai va, bandysim daryti, tai tuom ir, žinai. Nu, bleba, ir jo nepakaltinsi, suprasai, jisai turėdamas savo lėšą, tikrai to nedarytų, čia faktas. Grinai reikia gero investuotojo, bet kad tai atsipirktų. Ja. Visi verslininkai žiūri tai, kad, nu, okei, dabar neatsipirkt, davai, po 10 metų. Bet ir yra turėmėjai, ten Rokiškio sūris, ten Ivabaltė, visokie, ten remia ūkių, ten... Bet kažkodėl nėra daroma vis vien. Ir kur nu, tas stogas padaryt, aš nemanau, kad ten nu, jau ant tie, kur nereikia pastato viso, tiesiog užtenka stogos sudėtos. Gerai dabar šaldytuvai sudėti, žinai, tai nu va... Aš manau, kad ten tiek daug biurokratijos, tiek daug popierių įvairiausia, tiek daug įvairiausių leidimų reikia gauti, kad ten per 100 žmonių perėnė ir tas, žinai, projektas kažkur. Nes kur dabar būna varžybos, stogo nėra, žinai, sakau, bent jau šaldytuvus to sudėjo, nu, kad ilgiau laikytųsi, ten gali šiaip ledas prie nulio nukatų. Ten kaip atrodo šaldytuvas, apie kurius tu? Ten apačioje tokio šlangutė sudėtos ir šaldo tą patį ledą, kad jis ir laukia, bet įšaldo, žinai, jis gali būti ir prie pliuso, man atrodo, kažkiek. Tai stogo nėra, sninga, varžybos, tai dar turi pats sniegą nusikas nuo ledo ir tada tik žaidėjau. Bet Hebra iš tikrųjų didelio pagarbo, kad taip iš visiems varo. Tai ir būna tada, žinai, atvažiuoja Vilniečiai Rokiškį žaisti, kas čia vyksta, maždaug Akropolį, žinai, žaidinu, valą tavo ledą. Bet ir dar būna patvarko Vilniečius, Rokiškiečiai. Vyresnių komandų, man atrodo, patvarkino, šiaip tai kieti tie Vilniečiai. Žinai, ką galima iš to, pasimokyti iš to. Kai yra didelis noras, tai visiškai nusispėjot blemba. Ir žinai, kad ten ir čia tai žinau, kad Vilniui ten Klaipėdoj moka ten kosminius pinigus už tas treniruotės. Ledo rytulio pas mus 10 litų kainuono. Tai ką ten treneriui, žinai, nu irgi. Nu, aš esu girdėjęs tą istoriją, kada pas mus to Vilniui buvo pastatyta Utenos ledo arena. Dabar jinai pramogų arena, bet tu visada ledo arena vadinas. Taigi buvo pastatyta berods tik tai su vienu tikslu, tipo, kad būtų ledo arena. Tai, tipo, man atrodo, tokias kainas kėlė, kad, tipo, fuck it, visi ir ten ir persikėlė vaikai į Akropolio ledą, žinai, treniruotis. Nes, nu, tiesiog ten išskrido. Tai dabar koncertus rengia, nu, tipo, okay, žinai. Krepšinis. Krepšinis. Čia yra svarbiausia, kamuolys ir viskas. Bet ir tai nepadaro. Būna važiuoja pra kiemą ir tai, matai, tas lankas, žinai, visas nekoks arba asfaltas nekoks, kur sudaužai kamuolį tiesiai ir nuskrido į žoną, nes tenais kažkur kažkoks kalniukas. Gal ir gerai. Dabar, Lukai, užbaigiant. Duok kažko praktiško, duok patarimo jaunimui, jeigu žiūri mane, ten, sakykime, tie žmonės, nesvarbu, kiek metų jiems, ten 30, 18, 40, jeigu nori pradėti, žinai, kažką daryti
šiaip, o save reikšti kažkaip, kažkaip kurt. Aš tai visą laiką visur tą patį sakau, kad gyvenime darykit, ką norit, kas jums patinka, neklausyt aplinkinių, neklausyt, kad nepasiseks tau čia. Ir ko labiausiai neklausyt dažniausiai tėvų, nes aš nesuprantu niekad, gal kai mano tėvai kitokio mąstymo. Turbūt. Tai aš nesuprasiu, kur būna, va tau čia būtinai muzikalkė kokia reikia, tau čia būtinai daktaro būti ir tai verčia tiesiog. Ir kur. Tai va aš manau, mažiausia to reiktų klausyti ir daryti tiesiog, kas patinka ir man atrodo, jeigu tau bus kažkoks susivedimas, darys tai, kas patinka, tai man atrodo visai ką ir pasiseka tikrai. Tai va aš kažkaip ačiū, to. Ačiū, kad atvykai. Dėkui tikiuosi, labai, kad pakvietė. Tikiuosi, daugiau telefonų nepamesi, dronų nedaužysi, bet jau žmonės. Nu ir galūnės irgi, jis turbūt susilaužęs ne vieną koją ranką. Jo, jo. Tai atlinkiu to. Gerai, dėkui labai už kvietimą.